šiaip tai manau, kad dirbam tie, kas dirbam dėl pelno, kaip sakant, turim ir prisimti riziką. Ir, sakykime, mūsų šakoje, konkrečiai žvėrininkystėje, krizė jau buvo iki koronos. Ir tai buvo krizė, kuri buvo tikėtina, kuriai mes turėjom būti pasiruošę. Ir dauguma ūkių, aš manau, stiprių ūkių buvo pasiruošę tai krizai. Jinai turėjo, kaip sakant, sveikatinti rinką, jeigu tokį žodį galima būtų panaudoti, nes rinka buvo šiek tiek jau iškreipta dėl perprodukcijos ir viršpelnių. Ir kada atsirado korona, tai tada viskas tas apsivertė, kadangi sustojo prekyba. Nes kada vyksta šiaip krizė, kailių krizė, kurių jau yra, bent man šita buvo ketvirta, tai paprastai krenta kainos, bet lieka pirkimas. Realizacija vyksta žemesniem kainom, tada silpnesni ūkiai atkrenta, kurie darė klaidas ar kažką netaip, neten pinigus leido, kur reikia, ir tada vėl viskas susitvarko, kaip organizmas, kaip sakant. O šiuo atveju tai sustoja prekyba visiškai ir jokių nėra pajamų iš produkcijos, o šerti reikia, kadangi tu negali išjungti. Jolab, kad jeigu korona būtų buvus gruodžio mėnesį, būtų truputį lengviau, nes visi būtų galėję pakoreguoti produkcijos apimtis kitiem metam, pamatė, kad yra problema. Kadangi korona atsirado kovą faktiškai, jau kada pradėjom, nu, vasario gale, o kova jau yra suporuotos patelės ir produkcijos ciklas pradėtas ir negali pakeisti. Negaligi migdyti ar tai vaikingų patelių ar jauniklių. Tai, kaip sakant, jau buvo faktas įvykęs, kad tu turi tiek, kiek turi maitinti. Bet tuo metu dar tebegaliojo iki šiol buvusi sistema, kada aukcionai suteikdavo ūkininkam avansinius mokėjimus priklausomai nuo to, kiek jisai produkcijos turi. Ir jeigu jis ją įsipareigoja tiekti aukcionui, jisai galėdavo tikėtis tam tikro avansinio mokėjimo. Ir šitas buvo atšaukta, vėlgi dėl to paties COVID-o. Ir ūkininkai, reiškia, netgi susidėlioja teisingai biudžetą, visiškai protingai ir saugiai, jie liko be galimybės, reiškia, užsitikrinti apyvartinės lėšas. Komerciniai bankai nelabai, ne tik su mumis, bet bendrai su žemės ūkiu nelabai nori bendrauti. Ir dabar girdžiu, kad jau su nieko nenori, tik su kokiais nors vipiniais ten klientais, kur garantuotos pajamos, ten kokia nors energijos pardavimai ar dar kažkas. Tai ta situacija tokiu būdu pasikeitė ir kitas dalykas dar buvo akstinas kreiptis ir keisti tą nuomonę, kad kitos valstybės, su kuriomis mes konkuruojam, kaip Danai, Suomiai, Graikai ir kitos valstybės, jos nusprendė remti. Tai ir taip, tai buvo priežastis, kodėl ta nuomonė pasikeitė.